Sveiki visi, šią kalbėsime apie įmonės įkūrimą su pašnekovu Antanu Čeponiu, soft design įmonės įkūrėjų. Tai kodėl nusprendėte įkurti savo įmonę, o ne dirbti samdomą darbą? Samdomą darbą aš dirbau nuo studijų pabaigimo. Ir nuo 2002 metų aš vadovavau vienai įmonei. Ir, žodžiu, tas savo verslo įkūrimas tai buvo tiesiog iššūkis. Pažiūrėti, ar aš sugebėsiu, ar galėsiu, ar padarysiu. Tai, žodžiu, ir tiesiog norėjusi pakeisti netgi pobūdį tą patį darbą, nes viskas buvo susijęs su pardavimais, o reikėjo persikvalifikuoti į gamybą, pardavimą. Ir, aišku, pardavimai tai irgi taip pat reikėjo pirmiausia parduoti, pagaminti. Tai, žodžiu, tiesiog tai buvo iššūkis, ar sugebėsiu surasti darbo, išlaikyti žmonės, vystyti tą verslą, didinti ir taip toliau. Aš manau, kad jūsų įmonė sėkminga. Kokie yra ateities planai? Oi, ateities planai yra didžiuliai. O kad jūs manot, ar ta įmonė mano yra sėkminga, sunku man dar pasakyti iš tikrųjų, nes įmonė šiemet bus 10 metų. Dar vis dirbam. Pradėjau nuo 2 darbuotojų. Šiuo metu mūsų įmonė yra 14 žmonių. Sąlyginai sėkminga, bet norėtųsi kaip visada, kad būtų geriau. Kodėl susidomėjote baldų gamybą? Kada ir kodėl? Baldiniai srity aš jau realiai, kaip pasakyti, verdu nuo studijų pabaigimo. Tai tiesiog ta sritis, jinai visą laiką man buvo įdomi, artima ir šiai minutei mes ją vystom toliau. Ką patartumėt pradedantiesiams kurti savo įmonę? Nebijoti iššūkių. Kai yra įmonės sėkmės paslaptis? Pagrindinė įmonės sėkmės priežastis šiai minutei, aš taip galvočiau, ir esant bendrai situacijai Lietuvoje, tai yra žmonės. Ačiū jum ir žiūrovam, viso gero. Ačiū jums taip pat, viso gero.